Radio Centro video. Vyksta šeimoj mūsų karas. Bilus, nebilus. Bandau aš tą karą taktiškai apžaist. Mhm. Tema soskė. Na. Mhm. Tu turi kiek vaikų? Du. Du. Su soskė draugavo tavo vaikai? Taip. Kodėl? Kalbėk, tu vat, dabar, nes jeigu draugavo, jau gerai. Gerai. Man jau yra gerai, nes žmona dabar klauso, sako, dieve. Ne, iš tikrųjų, tai vaikas, tai normalu, ta prasme, jisai kiša arba į burną pirštus, taip, dar kažkai, jisai, ir jam tai yra nusiraminimas, aš manau, ta soskė, tai... Ja, nematau nieko blogo, kad vaikas ją Bet ten sako, vartuoja. Ten kažkaip labai sunku atpratinti, ten vat kolega sakė, kirpo tą soskę, pelytį dovanojo. Kaip atpratinai savo abudu, jeigu atpratinai jau nuo soskės? Viena kažkaip vyresnė duktė kažkaip buvo, kad pametėmės jam. Oi. Sak, nu, vaikščiam, kažkaip pametėm. Paslėpėjai tur, pametėm. Ne, iš tikrųjų kažkur pametėm ir pasakėm, kad varlė nunešė, nusinešė. Varlė tai buvo gamtoje, reiškia. Užsirašau iš karto varlė. Varlė. Varlė, taip. O to toliau. Gamtoje čia variantas toks įtinka. O jeigu namos pelė? Jeigu namos pelė. Varlė gamta, pelė, namai. Taip, toliau, o kita žalėlė? Kaip o ten? Kita žalėlė, man atrodo, metė taip jau sąmoningai. Čia kaip suaugė metą rūkį, taip sąmoningai taip, metė tavo žalą soskį. O metė kur? Kažkaip tiesiog, jinai, žinok, net nuo mažensina ir nebuvo ta labai tokia mėgėja. Nu, yra, nėra irgi, žinai, nieko daug baisaus, va taip pat. Matai, kokią tu analitinę laidą patekai? Taip. Aš įtariu, kad ta mažoji metė tą soskę varlį. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.